Gerai viskas. Tiek biškį pasportavau, tiek su šeima, su vaiku pabuvau, tiek. Karjeros baigti tikrai nebuvo dar, kol sveikata leidžia, tų pasiūlymų kažkokių buvo tokių variantų, bet neužtikrintų. Tiek Lietkabelis pasiūlė, tiek praeitais metais žaidžiau ir sutikau, nenorėjusi kažko tai laukti to. Nu, jau antrą savaitę dirbam, kol kas viskas gerai, visi, kaip sakant, noriai dirba, stengiasi. Aišku, naujas kolektyvas dar reikia susišlifuoti ir ateitį matysim, žiūrėsim dar. Nu, kažkiek reikėjo į tą ritmą įeiti, kai krepšinio tiek laukė dirbome, tai dabar jau biškai kažkiek lengviau. Nu, kažkaip tas tokius vaidmenis kažkaip nešnekėjom konkretai, nu, tai stengias komandai, kiek gali iš savęs padėti, išspausti maksimų, tiek aikštelį, tiek gal aišku, dabar vienas iš vyriausias žaidėjas bus, tiek rūbinį kažkiek, tiek viską. Kam vėl naudoti, kam ką žiūrės. Nu jo, dabar Lavrinovičių, nu, bet aš jiems paskambinsiu, paklausiu, kaip jie ten auklėdavo. Nu, kol kas dar nežaidėm, aišku, komandos geros, kiek iš grupės mačiau, aišku, bus sunku, bus įdomu. Aišku, stengsimės, kiek galima, tiek namuose, aišku, svarbiausia ir, aišku, kiek įmanoma bus išvykoj.